Рака, Кристопа Жемейтис, Лена Рака. Фантайку Кристопа Жемейтис. Tas žaidėjas, kuris per paskutinius porą metų labai daug patobulėjo. Ir mes jaučiam, kad jis turi tikrai dar daug potencialo ir gali dar augti ir tobulėti. Žemaitis pamatė, kad prieš jį Lovernas pasiprašė kamuolio, žaidžia pats pasitikėjimo savimi. Taip pat yra didelis, kas padeda jam ne tik skirstyti perdavimus, dėl to, nes jis mato aikštę, bet ir gerai ginasi, kas labai svarbu mums yra perimetro linijoje ir manau, kad jis dėl šitų savybių labai gerai derės su Adu Juškevičiumi kartu. Žemaitis pamatė, kad Akičiui geras perdavimas. Puikus komandinis žaidėjas. Kristupas Žemaitis. Tokio puikaus charakterio kovotojas, tokių žaidėjų tikrai reikia. Žemaitis padriblis. Dar vienas tritaškis. Kristupas Žemaitis turi potencialą tapti solidžiu ilgalaikiu rinktinės, netgi lygio krepšininku. Paskutinės atakos sekundės Žemaitis. Taip suklaidino Kariniauską. Kristupas Žemaitis. Baigia trečią kelinuką. Wow.